Na ką, sveiki visi į mano video. Sveiki atvykę. Sveiki visi į mano video. Sveiki visi į mano video. Good evening. Na ką, sveiki atvykę į mano video. Šiandien, kaip matote, mes esam kartu su visa šeimyna, nes šiandien mes ruošiamės į 90-ųjų vakarėlį. That's right. Ir kad mums būtų linksmiau ruoštis, mes nusprendėme tai daryti kartu su jumis. Gerai, tai Artūrai, ar pagalvoji, ką maždaug rengsis? Ja. Turi kokį inspo? Turiu inspo, taip parodysiu. Mano inspiration yra Dwayne Rock Johnson. Kodėl aš pasirinkau būtent šį personažą? Nes čia yra mano didžiausia žvaigždė simpatija, tiesiog mano meilė. Tai va, Artūras nusprendė... Ne dėl to. Pabūti... Ne dėl to, tiesiog aš viską jau turiu ir man nieko nereikia pirkti šito kostiumo. Nu, mano inspo buvo Drew Barrymore jaunystėje, man patinka šitas blogos mergaitės įvaizdis, tai nusprendžiau jį šiek tiek pakeisti ir sujungti kartu su šitokiu įvaizdžiu. Nu tai ką, pradedam ruoštis? Gerai, nes tai pagalvosim. Nes pagalvosim į balių. Ant mano nematomų laikrodžių jau 3 valandos. Good evening. Tai gerai, rodik, Silvia, ką turi? Na ką, mes pradedam nuo... Nuo banko apiplėšimo. Everybody, hands up! Nope. Ir su kuo dėvėsiu šitas pėdkelnes, aš irgi jau žinau, nes kaip jūs žinot, aš nekenčiu sijono, nors galėjau rinktis odinį sijoną, bet šį kartą tai bus aukšto liemenio šortai. Ką mes pasirinkom, Maja? Aš stengiausi parinkti įvaizdį tokį, kad man nereikėtų papildomai nieko pirkti ir va, susidėti iš visko, ko turiu. Tai va, pavyzdžiui. Pala, kur tas golfas man? Kur jis dingo? Pasirodo. Gerai, tuvel šitą. Ir gerai, tai pradedam rinkti mano kostiumą. Va, kaip tik turim iš karto čia golfą tokį jodą. Kaip pas Dwayne Rockino Johnsoną. Dwayne Rockino Johnsoną? Džinsus turiu lygiai tokius pačius kaip pas Dwayne Rockino Johnsoną. Vadinasi va, kaip? Mamsai. Mamsai. Nes jas dėvi nešios mamos, ar kaip? Ne, nes tiesiog, nes čia 90-ųjų džinsai. O kodėl mamsai? Tipo, nu, nes mamos jaunystės džinsai. Mamos jaunystės džinsai? Jo, tai dėl to mamsai. Mama tokių nenešiojo. Nešiojo, tavo mama pati sakė, kad nešiojo tokius. Jo? Jo. Tu daugiau žinai apie mano mamą, nešiojo. Čia pavagiai nuo elfo kažkokio. Norit tikėkit, norit ne, bet va čia va yra mano pėdkelnių dydis. Maja šokia. Bandysim dabar į šitas pėdkelnytės sukišti mano kojas. Ir žinoma, 90-ieji reiškia crop topas. Tai man reikia crop topo. Tai tiesiog rinksiu štai tokį paprastą. Nu čia dabar. Ai, davai apsirengsiu su transitionu. Davai. Pala, palaikyk. Palaikyk šitą. Čia taip visada. Čia taip visada, jeigu jis nori nusirengti mėgstinį, aš turiu prilaikyti jo maiką. Jo, kad pilvą nesimatytų. Nenori, žinai, sukundyti savo presų. Gerai, dabar mes, žiūrėk, žiūrėk, kaip darau. Dabar mes, kai mane va šitą. Gerai. Žiūrėk, kaip greitai apsirengsiu. Gerai, viskas, metu. Apsirengiu? Dar ne. Veš nuoju mes, tada pavyks. Davai. Uoha! O, koks transitionas. O. Žinok, jau iš 90... 90... Pats sukiausias šiandienos žodis, 90... Jau kvepia 90-aisiais. Jo? Jo. 90's irgi labai mėgau oversize'ą. Tokie vyriški dideli marškiniai. Aš turiu visą spintą marškinių, tai tikrai kažką surasiu. Žiūrėkit, galime imti tokius. Galime imti... Paprastus rudus, bet bus gal nabudok. O, šiaip yra dar tokie, bet čia jau tokie, biški, žinai, šiuolaikiški. Manau, liekam su šituo. Man dar prie golfiuko trūksta. Čia pažiūrėkit, kokia yra charging station, Artūro. Nu, čia dabar šitą didelį bardaką, bet visą laiką taip, nu, palaikau tvarką. Stengiuos. Ikoniškas vyrų aksesuaras tais laikais. Grandinėlė tokia masyvi. Ne, čia ne taip vadinasi, kaip vadinasi. Cipūra! Cipūra! Ir kitą užkabinsim ant džinsiukų. Pum.
Ką dar turiu? Reikia dar didelio masyvaus laikrodžio ir auksinio kokio nors. Tikrai turiu tokią mini kolekciją laikrodžių ir man atrodo geriausiai tiks toks auksinis, toks masyvus laikrodžius. Taip. Bet žiūrėk, daugumą taip nešiuo. Tai va, gali ir taip nešiuo. Ir dar mums trūksta ko? Kožos. Jinai grinai tokios formos kaip 90-osios esės. Dar akinių trūksta. Akinių? Nu, akinių jau pastavę eisiu, nepyk. Jo, mes kartais su Artūru dalinamės drabužiais ir aksesuarais, taip jau nutinka. Iš kur pastavė 5D kino teatro kinėjai namė? Nežinau, bet tu dabar atrodai kaip iš tos matricos. Jo? Ačiū, mes neturim veidrodį. Jau kaip majuką žiūri. Tėti, kur čia tėtė susiruošė? Kur čia tėtė susiruošė? Žodžiu, aš taip pagalvojau, kad tikriausiai nuobodoka, jeigu aš užsidėsiu šitos marškinius, nes viskas gaunasi vienos spalvų paletės. Tai aš gal užsiryšiu va štai čia ir aš čia nusižiūrėjau. Artūro marškinukus. Nu jau prasideda, jau prasideda. Kurie, man atrodo, labai puikiai tiks. Na va. Avarija. Gerai, tai kalbant apie aksesuarus, žinoma, ikoniškiausias aksesuaras 90-ųjų yra čokeris. Prašyčiau pagalbos. Nu kaip tu negali užsakti, aš nesuprantu. Aš nesuprantu, kaip tu nemoki gaminti. Na ką, jau pagauna šitą vaibuką, ne? Ne. Žinoma, kai kalba eina apie 90-ųjų makijažą, tai svarbiausias dalykas yra ryškų šešėliai. Ir aš rinksiuos pačius ryškiausius. Čia galima labai stipriai nesistengti, nes nelabai ten kažkas super duper šešėliavo ir skirstė spalvas. Tiesiog va taip užvarydavo ant akių ir viskas. O šiaip parašykit komentaruose, kai eina mintis apie 90-osius, kokia va pirma daina, kuri jums ateina į galvą. Artūrai, kokia pirma daina, kuri tu ateina į galvą, kai tu, nu, pagalvoji apie 90-osius? What is love? Baby, no hurt me. Atidau, copyrightas. Okay. Okay, šešėliai, done. Ir dar vienas ikoniškas dalykas 90-ųjų, tai buvo rudos lūpos. Tai buvo toks tamsiai rudas lūpdažis. Ir žinoma, linijos, lūpų linijos, kad būtų tokios ryškios. Net gali būti daug ryškesnis negu pačios lūpos. Irgi galime labai stipriai nesistengti, tais laikais nieks neoverlainino lūpų, tiesiog vėlia kaip uždažydavo. Gerai, mūsų make-upas yra done ir dabar liko tik tai paskutiniai aksesuarai. Galbūt jie ne visiškai iš 90-ųjų, bet kuriuo atveju reikia tokių didesnių auskarų. Man labai patinka šitie kryžiukai, todėl aš rinksiuos juos šiandien. Beliko plaukai ir čia aš turiu keletą variantų. Arba mes pasiemam tiesiog peisus priekyje ir padarom štai taip. Arba aš čia palieku peisus, iš viršaus pasiemu plaukus ir padarau štai tokią uodegą. Čia paliksiu. Kažkas tokio. Arba aš visus plaukus sulaižau į galą. Gerai. Tai ką, Artūrai, radai papildomą aksesuarą dar? Taip. Funny pack. Kodėl sveikingas? Nu, ne joki, ne funny, o fanny. Ir kodėl tu jį nusprendėjai pasiimt? Nu, nes pas dvieną Rockna Johnsoną. Funny packas. Bet gal be kožas, bet tai buvo gal geriau. Ir taip labiau toks tų laikų būdas, ne? Rašykit komentaruose, ar Artūrui pavyko būti panašiam į Dwayne Johnsoną. Tu tu či, tu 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 či, tu tu či. Gerai, tai kadangi mano stilius yra labiau neformalės tokios blogiukės, tai žinoma, batus rinksiu paprastus kerdiukus. Ir štai mano galutinis įvaizdas. Na ką, štai tokie įvaizdžiai pas mus gavosi. O jūs komentaruose rašykite, ar jūs mėgstate teminius vakarėlius, kur reikia ieškotis ir galvoti savo kostiumo. Bye!